Benediktas XVI ketvirtadienio rytą priėmė Vokietijos prezidentą Joachimą Gauką, išrinktą šių metų kovo mėnesį. Pusę valandos trukusio pokalbio metu popiežius ir Vokietijos prezidentas visų pirma iškėlė krikščioniškosios žmogaus vizijos svarbą dabartinės globalizacijos ir sekularizacijos sąlygomis, pasikeista nuomonėmis apie tarptautinę situaciją ir dabartinę ekonominę krizę, ypač jos pasiekmes Europoje, ir apie įnašą į visuomenės gyvenimą, kurį šiuo metu gali pasiūlyti katalikų bažnyčia. Susitikimo pabaigoje prezidentas Gauk padovanojo Benediktui XVI tradicišką bavarišką meduolį, autobiografinę knygą, popiežius jam padovanojo savo knygą apie Jėzaus vaikystę, pontifikato medalį ir raižinį su Šventojo Petro bazilikos vaizdu.